Kaip ir kiekvienais metais, tradiciškai akcinė bendrovė Litagra kartu su Kauno rajono savivaldybe organizavo šventę Javapjūtės pradžia Kauno rajone. Šiemet Liepos 21 dieną ši šventė įvyko Bernatonėse Litagros žemės ūkio bendrovės laukuose. Tai šventė, kuri suburia visus žemdirbius ir besidominčiuosius pačia naujausia žemės ūkio technika. Jau tradicija tapo kombainininkus ir jų geležinius žirgus į laukus išlydėti pagoniškomis tradicijomis. Tad ši diena neišimtis. Susirinkusiuosius dainomis ir lietuvišką duoną pasveikino Batniavos folkloro ansamblis Karklė. Šio lauko šeimininkas Litagros žemės ūkio bendrovės direktorius Vilius Viskantas pagal visas senasias tradicijas gale lauko padėjo akmenį, kuris saugotų derlių nuo visų negandų ir nepalankių oro sąlygų. O kad derlius būtų dar ir gausus bei sėkmingai suvežtas į aruodus, Litagros žemės ūkio bendrovės vyriausiai finansininkė Giedrė Švėgždienė šventės dalyvius apšlakstė vandeniu. Javapjūtės šventės pradžią paskelbė Kauno rajono savivaldybės mero pavaduotojas Jonas Gurskas. Norėčiau padėkoti Litagros grupės vadovui už puikų šių švenčių organizavimą. Lietuviškų tradicijų puoselėjimą, juk mes žemdirbiai žinome, kiek yra svarbi javapjūtė. Akcinės bendrovės Litagra generalinis direktorius Adomas Balsys linkėjo, kad ir toliau darbai eitų sklandžiai. Vis tik javapjūtė artėja, domėmės technika, domėmės darbais, technologijom ir visa kita. Tai mus tuo labiau paskatina šitą dieną jau daryti tradicinę, prieš prasidedant didiesiam darbam, didieji darbai nesibaigė javapjūtė. Todėl aš šiandien galėdamas ir turėdamas galimybę noriu palinkėti, kad šitie darbai eitų sklandžiai, kad derliai būtų dideli, kad nuimti laiku, o tam matomai bent šiek tiek prisidės ir akcinis bendrovės Litagra, ir specialistai, ir kiti dirbantieji. Kauno rajono savivaldybės žemės ūkio skyriaus vedėjas Alvydas Rimdeika sakė, kad žemdirbių dar laukia didieji iššūkiai derliaus nuėmimo darbai. Šiaip rajone turėsime šiais metais derlių nuimti nuo 44 tūkstančių hektarų. Tai yra nemažas iššūkis. Vien Litagros žemės ūkio bendrovai teks nukulti virš 2 tūkstančių hektarų. Bet pasižiūrėjus šiai kairiai į tą turimą techniką, tai Litagros bendrovai, tai čia tikrai nebus didelis iššūkis. Tiek ir kitiem rajono žemdirbiams. Taip pat jau įsigijus naujos technikos, nėra čia taip jau ypatingai ir sunku. Litagros žemės ūkio bendrovės direktorius Vilius Viskantas pasidžiaugė, kad šventė yra rengiama lietuviškomis tradicijomis. Dar smagiau, kad čia susirinkę galim ne tik pamatyti, kaip buvo pradama javapjūtė, ne tik pašvesti, bet tuo pačiu galim ir pasidalinti patirtimi apie New Holland'o javų kombainus, apie žemės dirbimo agregatus. Su javapjūtės pradžios švente taip pat pasveikino New Holland ir JCB įmonių atstovai. Nupjauti pirmąjį varpų derlių patikėta Jonui Gurskui, Viliui Viskantui ir Alvydui Rimdeikai. Kągi, mėlyjeji, javapjūtė. Javapjūtė prasidėjo. Už sunkų ir svarbų darbą derliaus nuimime pagerbti ir šiaudinėmis skrybelaitėmis apdovanoti kombainininkai. Šventėje buvo pademonstruota galingiausia akcinės bendrovės Litagra žemės ūkio technika. Vienas pažangiausių New Holland kombainų javų kombainas C
CX8090. Šio kombaino būgnas yra didžiausias rinkoje. Kūlimo būgnas užtikrina neprilygstamą našumą, ilgas pobūgnis švelnų kūlimą, rotorinis separatorius minimalius grūdų nuostolius. Didžiausio plotų valytuvas švarų grūdų mėginį. Didelį ir tyli kabina, ilgas darbo valandas nejaučiant nuovargio. Varančioj tilto diferencialas puikų pravažumą. Rėminį konstrukciją, standumą ir ilgamžiškumą. Šiandien CX8090 modelio kombainas turi net 490 arklių galių. Tai yra oficialiai galingiausias kratiklinis kombainas pasaulyje. Prietaisų konsolė nuo šiol TC serijos kombainose didžioji dalis reguliavimo atliekama nuotoliniu būdu, įskaitant ir sietų valdymą. Pobūgnis valdomas taip pat elektros pagalba. TC serijos kombainas kabinoje turi drėgnomatį integruotą į kombainą, kurio pagalba jūs matysit, koks yra jėgų drėgnis. O dabar visus prašau atkreipti dėmesį dešinėje, kaip vyksta būtent grūdų iškrovimas į priekabą, universalią priekabą, tai yra flygel priekabą, kuri labai turi daug įvairių galimybių dirbti ne tik tai kaip priekabam, bet vežti krovinį. Bet ši priekaba yra unikali tuo, kad ji turi įstumamę sieną. Akcinės bendrovės Litagra viešųjų ryšių skyriaus vadybininkė Vaida Rukužienė sakė, kad šioje javapjūtės šventėje pristatoma pati moderniausia ir galingiausia technika. Visus susirinkusius pakvietėme į Žemės ūkio bendrovę pamatyti pačius galingiausius kombainus, kad kiekvienas atvykęs galėtų ne tik išgirsti, bet ir pamatyti, kaip būtent šie kombainai veikia ir kokiose sąlygose jie dirba. Taip prisimindami javapjūtės tradicijas ir papraukės, į laukus išlydėjome galinguosius New Holland kombainus. Tai būtent šioje lauko dienoje pagrindinis akcentas ir yra mūsų atstovaujamos firmos New Holland kombainai. Taip pat šioje lauko dienoje bus pristatoma ir kita technika, tai yra šiaudų ir ritinių presai, kurie tinka ir turėtų būti kiekviename ūkyje. Tai ūkininkai gali ne tik pamatyti, kaip jie dirba, bet ir čia vietoje ar pasirašyti sutartį, susitarti dėl demonstravimo, jau priklauso nuo kiekvieno pačio poreikio. Taip pat bus pademonstruota ir žemės dirbimas, skirtas būtent po javapjūtės. Krone presų rinkos lyderis – tai klasikiniai ruloniniai presai. Visiems presams galima sumontuoti tandemo ašį, centrinę tepimo sistemą, elektroninį komforto paketą ir daugelį kitų priedų. Presų privalumai – pilnai uždara presavimo kamera, minimalūs nuostoliai ir darbo metu susidaro mažiau dulkių, o aplink besisukantis transporteris sudaro standžius ir stabilios formos rulonus. Kitas rimtas pagalbininkas tvarkant šiaudus kronės tačia kampių ryšulių presas BigPak HDP didelio suspaudimo laipsnio presai. Tai naujas kronės tačia kampių ryšulių presas formuojantis padidintų kietumų ryšulius. Pozicija mes galėsime daugiau išvežti stačia kampių ryšulių sukrovus vienos platformą. Teleskopinis krautuvas JCB 54170 Agre Super yra 4 tonų keliamosios galios strėlės siekis 7 metrai. Artėjant žeminių kviečių sėjai, akcinės bendrovės Litagra specialistai rekomenduoja žemdirbiams atsižvelgti į veiksnius, galinčius pakenkti pasėlių produktyvumui. Įmonės rekomenduojamos sėjamosios užtikrina aukštą sėjos kokybę. Su sėjamosiomis Amazone Cirrus ar Horsch Pronto DC lengva optimizuoti sėklų normas. Sekantis neatsiejamas laukose pagalbininkas Amazone savaeigis purkštuvas. Šio purkštuvo sutvirtintas visas rėmas. Jame įrengtos dvi vaizdo kameros purkštuvo priekyje ir gale, ksenon žibintai, antipraslydimo sistema kiekvienam ratui, naujas tobulesnis kompiuteris Amazon 3, hidrauliškai reguliuojama pakaba.
o GPS pagalba atjunginėjamos purkštukų sekcijos sėjų apšvietimas. Šis purkštuvas leidžia našiai dirbti tamsiu paros metu. Susirinkusieji ne tik galėjo stebėti akcinės bendrovės Litagra žemės ūkio technikos pasirodymą, bet ir patys išbandyti jos privalumus. Lyginimo disku, pabrėžiu lyginimo tam, kad palygintų dirbožemį ir gale taip pat naudojamas žiedinės tankinimo volas. Tas volas būtent skirtas netgi sudankinti paviršių ir šito volo būtent netgi pasirinkimas, nes kaip mes statome, yra pats savininkas Lietuvoje, tai yra pats tinkamiausias volas.